sezonas nu, labai jaučiasi. Tai dėl riešo lūžių, tarkim, tai vat, pirmas sniegas, mes labai po pirmas sniego pajaučiam, tai krenta žmonės ant rankų, susilaužo, labai daug būna pacientų. O paskui kažkaip apsipranta, atrodo, kad tas pirmas sniegas, nu, pirmą kartą gyvenime iškrito, bet paskui nu, sumažėtas toksai, vat, tokia banga. Ir, o po to kita tokia grupė pacientų, tai jau nu, pavasarį, vasarą motociklininkų yra, kurie patiria jau didelės energijos traumas ir riešo. Tai vėl tie patys tada riedutininkai, riedlentininkai, nauji tie atsirado dabar su tais paspirtukais, kuris pažinėjo. Tai tokie jų, jie turbūt iki tokios traumos yra jų, kadangi tai dažniau jauni žmonės yra ir jie stipriai krenta ir stipriai susižaloja. Ne? O tarkim, kur žiemą, kur nu, vyresnio amžiaus žmonės susižaloja, tai jų tokios traumos nėra tokios sudėtingos, sakyčiau, jos lengviau spręsti. Ne? Ir jie dažniau susižaloja kaulus, o vat, jauni žmonės, jie dažniau susižaloja raiščių problema dažnai būna. Ir kas sakoma, tarkim, nu, patemptas riešas yra. Tai vis dėlto tai yra tokia, nu, labai grėsmingas, mano akimis, labai pasakymas. Ir kai ateina pacientas pas mane ir sako, aš vat, pasitempiau riešą ir man 3 savaites skauda jau ir negerėjo. Tai reikia žinot, kad kiekvienas patempimas principai yra dalinis plyšimas raiščio. Tai tai priklauso, kiek jo nuplyšo tą raiščio. Ir jeigu, tarkim, nu, paprastai 3 savaičių turėtų užtekti, kad kažkokia tokia nerimta problema susitvarkytų, apgytų. Aišku, jeigu žmogus ramybę duoda ir nebedaro to, ką anksčiau darė, nuo ko susižaloja. Bet jeigu po 3 savaičių, pavyzdžiui, išlieka tinimas, skausmas, nu, reiktų tada ieškoti kažkokio tokio nu, rimtesnės traumas. Ir dažniausiai raiščio kažkokia tai didesnė laipsnio plyšimo. Achilo sausgyslė tai yra viena iš didžiausios kojos sausgyslių, kuri laiko visą žmogaus kūno svorį ir storiausia sausgyslė. Ir patiria didžiausią krūvį šitą sausgyslę sportuojant jaunimui, kuris dabar ypač daug sportuoja, siekia didelių pasiekimų, tai Achilo sausgyslė pati dažniausia trauma yra, plyšta jinai ties tą vietą šiek tiek aukščiau, kur tvirtinasi prie kulnakolio. Ir to pasiekoje neišvengiamas operacinis gydymas, jinai, jos plyšimas gydomas operaciniu būdu. Dažniausiai tai yra labai aktyvus jaunimas, kuris sportuoja, aktyviai užsiminėja kažkokią dabar madingą aktyvią veiklą su maratonai, bėgioja, dviračiai, žaidžia krepšinį, futbolą. Tai yra šita pacientų kategorija ir maždaug nuo 18 metų iki 40 metų. Čia yra tikri trauminiai achilo sausgyslės plyšimai. Aišku, pasitaiko achilo sausgyslės plyšimai ir vyresnio amžiaus žmonėms, bet jie labiau degeneracinio pobūdžio negu trauminio pobūdžio. Achilo sausgyslės trauma, jinai neįvyksta savaime be priežasties. Dažniausiai plyšta achilo sausgyslė dėl kažkokio lėtinio uždegimo šitai sausgyslė ir dėl to, kad jinai yra sutrumpėjusi. Galima taikyti ir rekomenduojama taikyti profilaktiką achilo sausgyslės traumos. Sportininkai tai puikiai žino, kad prieš užsiėmimus reikia būtinai daryti tempimo pratimus, reikia apšilimo pratimus daryti tam, kad šitas traumas išvengti